Tažygi, labai ačiū, ačiū labai už pakvietimą, ačiū, malonu matyti kolegas, matomės ir Ukrainoje, ir Lietuvoje. Pabandysiu truputėlį atliepti tavo iškeltus klausimus ir temas, pasakysiu, kur esam, ką darom, ką dar planuojam padaryti dar šiais metais, kokie ateities planai ir kokiomis kryptimis mes judome. Tai pradėsiu nuo to, kad galbūt nuo tokio pamatinio filosofinio pagrindo. Be abejo, yra mūsų solidarumas, vertybinis artumas mūsų broliams ukrainiečiams, kurie yra be galo sudėtingoje situacijoje. Ir be abejo, daug sprendimų mes ir kaip valstybė, ir kaip mūsų tauta darom būtent vedami šitų stiprių jausmų. Tai yra ir politikos dalis, bet jinai nėra pragmatinė, jinai yra vertybinė ir tai daro tą politiką daug tvaresnį. Tai čia labai svarbus dalykas ir turbūt ilgalaikiškesnį. Tai viena. Kita vertus, net ir geopolitiškai samprotaujant, geopolitiškai situaciją vertinant, visi puikiai suprantam ir dabar girdim daug tokių vertinimų, kad vat, jau 30 metais Rusijos federacija galėtų vėl atgauti jėgas, atstatyti pajėgumus, savo raumenis, kad galėtų netgi patestuoti alijansą. Ir dažnai, kai mes tuim būnam ir vakarų sostinėse, ypač už balos, ar ne, už Atlanto, vienas iš mūsų argumentacijų dažnai remiasi labai tokia iškia prielaida, kad jeigu jūs nenorite siūsti savo karių į Baltijos šalis, kas galėtų būti dėl 30 metų atgautų Rusijos jėgų ir bandymų testuoti NATO, geriausias būdas viso to išvengti yra padėti Ukrainą. Padėti Ukrainą, nes Ukrainos parama Ukrainai, tautai, kurie turi valią priešintis, tautai, kurie su visom problemom ir panašiai ir išlaikiusi tą tautinės tapatybės tokį brandolį, kuris neleidžia rusams tautos praryti, kuri rodinėja kiekvieną dieną, kiekvienam žingsnį, kad yra valstybingumo ir nepriklausomybės verta tauta, tiesiog padėti ginkluotę, padėti amuniciją, kad jinai laužytų tą rusų karinę mašiną, kad jinai atitolintų tos visus scenarius nuo mūsų pačių. Labai visas paprastas logika. Tu remi Ukrainą tam, kad atitolintų visus tos blogosius scenarius. Tai tokia filosofinė prielaida, jinai yra be galo svarbi, tokia filosofinė geopolitinė prielaida ir situacijos matymas. Ir čia, iš čia plaukia ir mūsų visi sprendimai, iš čia plaukia visi mūsų sprendimai. Tai dabar apie mūsų sprendimus, kuriuo mes esam, kalbant ir apie konkrečius skaičius, ir apie tai, ką padarėme, ir kas dar bus planuojama padaryti. Tai matyt, galima pradėti kalbėti, kad buvom pirmieji su stingeriais, laužėm ledus, galim kalbėti ir apie tai, kad dar nuo 14 metų karo pradžios buvom tie, kurie sakėm, kad reikia apmokinti ukrainiečius, apginkluoti ukrainiečius, kadangi tai atgrasys rusus nuo puolimo, kas buvo tik tai laiko klausimas ir mes buvom teisūs. O mums kažkas sakė vakaruose, kad žiūrėkit, jeigu duosim ginklų, tai tik tai provokuos. Pasirodo, mes buvom teisūs, ne tie, kurie sakė, kad tai yra eskalacinė ar provokacinė logika. Tai šitoj vietoj galim pradėti nuo to kalbėti, bet matyti jau tą dalyką mes tikrai padarėm daug pačioj pradžioj ir dabar reikia kalbėti, ką mes dabar jau suplanavę ir kur mes esam. Tai pirmą atkreipsiu dėmesį į tą susitarimą. Mūsų su Ukraina dvišalė sutartį, susitarimą, kur mes be kitų įvairių dalykų labai svarbių įsipareigojom kasmet remti Ukrainą 0,25 bendro vidaus produktų. Gynyba ir saugumai. Na, truputėlį platesnė sąvoka, tai įeina ne tik karinė parama, tai įeina ir vidaus reikalų ministerijos parama, tai galėtų įeiti ir energetinio saugumo parama, ką mūsų ministerija puikiai daro ir ministras Kreivys tikrai šito vietoj rodo lyderystę ir taip toliau. Ką tai reiškia skaičiais? Skaičiais tai reiškia, kad šių metų skaičiavimai, šių metų biudžeto rodiklis tai yra 190 milijonų per metus. 190 milijonų iš Lietuvos Respublikos per metus. Tai ką galiu pasakyti? Šiandien jau mes turime 159 milijonų paramų. Šiandien viskas. Čia dabar, kai sėdžiu, tokia yra skaičiai. Daug dabar paramos, ką mes darėm, aišku, keliavo ir iš mūsų sandėlių kariuomenės, M113 transporteriai labai reikalingi ukrainiečiams,
sakykime, taip, išvežti sužeistuosius iš fronto arba judėti fronto linijoje. Tai nėra kažkokia, na, sofistikuota pėstininkų kovos mašina, bet tai yra labai, na, šarvuotas transporteris, kuris leidžia judėti kariams, tas yra labai svarbu. Daug kitų dalykų, ką padarėm išminavimo koalicijos rėmose, taip pat kontraktai dėl radarų, tai čia įsipaišom į tą oro visos gynybos koalicijos rėmus ir taip toliau. Tai vat, tas visas, sakykime, taip, ta visa mūsų pastanga yra amunicijos kontraktai ir taip toliau, visą tai mes daug šitos metus padarėm, kad pasiektume tos jau dabar 170. Bet jau nekartą pakomentavau ir dar kartą pakomentuosiu, kad apie 450 milijonų, gal dabar jau taip galvėtum tiksliau, apie 400 milijonų dar šiais metais įmanoma padaryti. Tai pirmiausia, be abejo, yra sprendimas mūsų, dabar jau tvirtas sprendimas, investuoti į Ukrainos gynybos pramonę. Ir tai susiję su tolimo nuotolio jūsų Ukrainos ginkluotės gamyba. Dabar kontekstas žinot, ukrainiečiai turi tam tikrų sistemų, turi amunicijos, kuri yra kai kurių vakarų Europos ir ne tik vakarų Europos šalių, bet ten yra problemos su ribojimais, su geografiniais apribojimais, kur gali kokius taikinius naikyti. Norint kariauti pilnavertiškai gintis prieš Rusiją, tu turi turėti galimybę nukalti jų objektus ne tik okupuotose Ukrainos teritorijose, bet ir giliau, jeigu tai tikrai yra no, objektai, kurie iš esmės naudingi yra rusams puolant Ukrainą. Ir mes žinom, kokia istorija nelūšta to šalis, kuris davė ginklų, davė amunicijų, kad jų duotų daugiau ir naimtų geografinius apribojimus. Tai vienas iš variantų, jis nėra, aišku, tai toks greitas, nes tų sprendimų reikia dabar, tai būtų investavimas į Ukrainos gynybos pramonę, kuri jau dabar rodo ir demonstruoja, kad gali pasigaminti tokius dalykus. Ir Palenicos projektas esam girdėję, dar bent trys opcijos įvairios, kurios gali skristi toli ir taikliai, ir nepasiduoda radioelektroniniai kovai, ir sunkiai kinetiškai nukaunami objektai ir panašiai. Tai va dabar va mes su Ukrainos pusėje dirbom, kad būtų galima labai tiksliai identifikuoti, kur tą mes galim investiciją padaryti. Esu pasirengęs, jau lapkričio pradžioje vėl važiuoju į Ukrainą ir ten planuojame netgi galbūt memorandumą pasirašyti šią prasme, kad mes galėtume pajudėti šitą kryptį. Šiandien toks pavyzdys, kaip galima ir kaip mes pajudėsim. Yra gerų šalių kitų pavyzdžių, čia reikėtų išskirti Daniją. Tai vat, Danijos investicijos į Ukrainos gynybos pramonę yra etaloninis pavyzdys. Šimtai milijonų investuoti ir tokiu būdu Danai remia ukrainiečius. Ir tas yra tikrai svarbu ir mes tą modelį naudosim ir mūsų šitam projektu. Tai vat iš čia, matyt, galima kalbėti ir apie tam tikrą Ukrainos gynybos pramonės integraciją su mumis, nes tai gali lydėti ir kiti jau po to sekantis dalykai. Nes tie dalykai, jie greičiau pagaminami bus ir jie daug pigesni negu vakarietiški. Tai reikia irgi galvojant apie ateitį. Dabar tik reikia užsukti tą Ukrainos gynybos pramonę. Tada ieškom tam tikrų pirkinių įvairiose rinkose artimo nuotolio oro gynybos sistemų, nes tai yra didžiulis trūkumas. Apskritai oro gynybos sistemos yra problema visame vakarų alijanse. Kartais šalis ne tik, kad negali duoti arba nenori duoti, jos neturi ką duoti visų. Deja, po šalto karo išėjom atostogų, kariuomenės išėjo atostogų, gynybos pramonė išėjo atostogų. Ir užsisukti yra labai labai sudėtinga, yra progreso dabar, bet ir poreikis auga. Paradoksalu, Europoje augant poreikį turėtų kainos kristi, ar ne? O jos nekrenta, kai kurios auga, čia irgi unikalus dalykas. Ir taip toliau. Tai be abejo, ieškom ir kitose rinkose, ką galim šitoje vietoje padaryti ir ukrainiečiams iš karto perduoti. Išminavimo koalicijoje tai atvešim apie 240, atrodo, pikapų judėjimui, minų paieškos, anti-išminavimo koalicijos šaurėjimus, išminavimo įrangos šiokios tokios jau lakrūčio pradžioje ir, ne, ir taip toliau. Dar labai svarbus dalykas, mes, tai ir dabar mano tokia viena iš krypčių, remiant Ukrainą stiprinti ir mūsų gynybos pramonę. Tai vat pavyzdys, kurį aš nesustodamas pasakoju, bet vat kolegom ukrainiečiam papasakosiu, tai yra kaip mes dabar jau mūsų sandėliuose yra pirmieji atvykę, dabar kaip tik paprasčiau šiandien inicijavau, kad atsirastų vyriausybės nutarimas, kuo greičiau perduotų Ukrainą, tai yra lietuviški dronai. Mes alokavom 10 milijonų sumą lietuviškų dronų Ukrainai programai ir tai padariau balandžio mėnesį.
Klausim asociacijas mūsų dronų gamintojų, kokios galėtų būti įmonės, kurios galėtų tas dronus tiekti. Atsiliepė asociacijos, įmonių sąrašas susirado. Na ir galvom, kaip čia gerai padaryti, bet kad tas dronas būtų reikalingas Ukrainai. Nu, kad jis būtų veiksmingas, šitą droną gali daug kur čia sumontuoti, tai jisai būtų atsparus radio elektroniniai kovai, nu, kiek tai įmanoma, galėtų nuskristi iki taikinio ir taip toliau. Gal turėti galbūt netgi dirbtinio intelekto jau tokių bruožų ir panašiai. Tai tos įmonės, sutarėm su Ukraina, kad važiuoja Ukraina testuotis. Birželio pradžioje pirmas testas. Ne viena įmonė nepraeina. Nes Ukraina sujungė savo radio elektroninę kovą, džeminimo sistemas ir mūsų dronai ne visi nuskrido į taikinį. Greičiausiai tuo metu pirmą kartą niekas nenuskrido į taikinį. Vieniems tam nedaug trūko, bet nenuskrido. Na ką, gaunam rekomendacijas iš Ukrainos pusės, ką pasitvarkyti. Ten dažnių keitimas, automatinis, antenų, ten sofistikacija, reiškia, įvairiai ir panašiai. Mūsiškai investuoja per mėnesį. Nepasiduoda. Susitvarko ir paprašo antro testo Liepos pabaigoje. Nuvažiuoja vėl 6 įmonės, iš 6 5 praeina. Ukraina sureitinguoja, kurie ten geriau parodė, pasirodė, atsiunčia mums tą reitingą ir mes kontraktuojam. Ir viskas jau prieš savaitę pirmieji dronai atvažiavo į mūsų sandėlius ir mes dabar tai forminam visus dokumentus, kad jie turėtų artimiausią mėnesį jūs pasiekti. Jie visi pasieks jau šiais metais. Na, apie 5000 FPV dronų. Taip pat ir su žvalgybiniais dronais, jie sunkiau ilgiau gaminami, bet irgi tą patį pratimą daro. Štai vat pavyzdys. Per paramą Ukrainą tu stiprini ir savo gynybos pramonę. Jie stimuliuoja, gamyba vyksta čia. Testuojasi Ukrainoje, žinai, kas veikia, kas neveikia, ar ne? Tai yra labai svarbu, kad žinot, kad čia yra. Ir tos pačius dronus mes dabar protestuotus Ukrainoje užpirkom ir mūsų kariuomenė pagaliau FPV, ar ne? Taip, visą tai padarėm vat, per šitą pakankamai trumpą laiką. Nu, tai jums pavyzdys, ar ne? Tai vat, gynybos investicijos į Ukrainos gynybos pramonę ir netgi stimuliuoja savo pramonę per paramą Ukrainą. Kitų metų biudžete numatyta suma apie 100 milijonų Ukrainai toliau. Nu, tai visą laiką tu ieškai papildomų sprendinių eigoje. Nes šiek tiek aš atėjau į poziciją, tuo metu suplanuota buvo 66 milijonai tik tai. Maniau, o dabar 170 jau faktas. Tai ir pasieksim dar daugiau. Tai aiškis yra išmanus sprendiniai. Bet faktas tai, kad jau dabar iš kariuomenės iš sandėlių, na, sunku ką imti. Reikia jau dabar ieškoti kitų priemonių, kaip vat, jau mano minėtų, kaip galima būtų padėti Ukrainai. Ir visą tai mes suprantat, mes naudojam ir kaip tokį nu, politinės lyderystės tokį vėliavą, kuri gali padėti ir apsispręsti vakarų šalim. Kai aš išėjau Ramštainę su 10 milijonų palenicų, nu tarkim, ar ne, pavadinkim taip, idėja, nu tai iš karto visai kitaip atrodo diskusija, ar ne, visi tai jau ne tik atsėdė, bet galvoja, gal ir mums jungtis į va, tokius kontraktus, ar ne, va, taip užsukinėti Ukrainos gynybos pramonę. Ir taip toliau. Dabar, aišku, atėjo, mes turėjau penktadienį sutikimą ir su ministru Merovu Briuselyje ir atsirado daugiau vis idėjų, kaip dar galėtume pabandyti pajudėti į paramą. Jums reikia ruošti brigadas, jūsų 14 brigadų, reikės apginkluoti, o čia žinot, ką reiškia brigadą sukurti, jeigu kalbant ir apie mechanizaciją, arba bent jau kario aprūpinimą ginkluoti, kiepuoti. Tai dabar, vat, kalbam su regiono šalinko, mes čia galim būti irgi naudingi. Tai vat, aš gal čia tiek stopsiu. Ačiū. Ačiū labai.